Filmą pristato GeoSmart. Jūsų patikimas geodezininkas. Aktorių atrankos vadovė Žo įpratusi vyrams sakyti kitas. Deja, šis profesinis įprotis greuna jos asmeninį gyvenimą. Ji niekaip neišsirenka savojo princo. Bet štai pasirodo linksmų plaučių keistuolis Bernaras. Ar ji ir jam pasakys kitas? Be galo jokinga komedija, kurią režisavo buvusi aktorių atrankos vadovė. Kitas. Šiandien 20:45.